dešinį kelį prakišti į vidų savęs, dešinį kelį pro gilin, kad į pėsą jam iš ten kažkai gauti. Taikyk, bet bandyk įgauti. Ir gaudyk jį pervės. Dešinę koją pėdą užmušinį ir kai jis ten kažkur mušo, blokok jo, su koja užtatai už jo pėdos. Ir tada verti per dešinį. Oi, gerai, šaunuolis, super. Širdis, palauk, neskubėk, kvepuk, atsistūk, pakontroliuok. Neduok, nesigai, visuoja. Kaip pat, gerai. Įeini į distanciją, tik tada darai. Įeik per viršų daryk. Per viršų, blėt, kaimėtis daryk. Tai kaimėtis, blėt, džiaugiai, kai šok. Ir pasitink, iškart ir žoskis su mase. 1, 2, 3. Dar vienas, gyvys. Padaryk bangelę, bangelę kaip mokinės. Bangelę kaip mokinės. Bangelę, gyvys. Ir vėl. Fuck.
хочешь помочь? Дубли, дубли! Батя, батя, я не видел, ты стункер, твой, на твой! Не видишь, я не видел, это что меня, как мимо батя не надо! Школа, вижу, батя, дождь мой, твой! Ты же стункер! Ты же дальше не окунный щик моем! Мне на банке плюхали, ты ж не стункер! Šajā cīņā ar vienbalsīgu tiesnešu lēmumu uzvar sarkanais stūris Markus Kantarts.